Antanas Baranauskas. Anykščių šilelis. Kalnai kelmuoti, pakalnės nuplikę, kas jūsų grožiai senobiniai tiki. Kur toj puikybė jūsų pasidėjo, kur ramus jūsų užimas nuo vėjo, kai balto miško lapeliai šlamėjo ir senos pušys siūravo, braškėjo. Kur jūsų paukščiai, paukšteliai, paukštytės, katrų čilbančių taip ramu klausytis. Kur jūsų žvėris, gyvuliai, žvėreliai, kur žvėrų olos, laužai ir urveliai. Visa prapuolė, tik ant lauko pliko, kelios pušelės apykraivės liko. Skujom, šakelėm ir šiškom nuklota, kepina saulė nenaudinga plotą. In kurį žiūrint, taip neramu regis, lyg tartum rūmas, suiręs, nudegęs, lyg kokio miesto išgriuvus pustynė, lyg kokio raisto apsvilus kimsynė. Miškan būdavo eini, tai net akį veria, vat taip linksmina dūšią, ažu širdies tveria, kad net širdžiai apsalus nekartą dūmojai. Ar miške aš čia stoviu, ar dangui, ar rojui. Kur tik žiūri, vis gražu, žalia, liekna, gryna. Kur tik uostai, vis miela, giria nosį trina. Kur tik klausai, vis linksma, šlama, ūžia, siaudžia. Ką tik jauti, vis ramu, širdį glosto, griaudžia. Minkštučiukai samanų patalai ištiesti, galva in save traukia ir liulą užliesti. Uogienojai, kaip rūtos kelmais želia, juodas raudonas uogas išsirpusias kelia. Ant žalio, rausvo, balkšvo dugnio taškai grybų, tarp medžių marguliuoja iš savų sodybų. Voveruškų leikelis, kur nekur proplyši, iš po samanų marškos sarmatlyvai kyši. Čia paliepių torielkos, po mišką išklotos, čia kiauliabudės pūpso, lyg pievos kimsotos. Čia po eglėm šeimynom sudygę ruduokės. Čia pušynė iš gruodo išauga žaliuokės. Čia rausvos, melsvos, pilkos ūmėdės sutūpę, linksmutės, gražiai auga, niekas joms nerūpi. Čia kazlėkai pakrūmėm ant piemenų tako, tartum kupkeliai kniupšti, kaip Mickevičius sako. Čia nemunės iš kelmo, lepčiai terp alksnyno. Čia šalpionai terp stuobrių dygsta iš skiedryno. Čia musmirės raupuotos, veršakiai gleivėti, čia grybiai ir šungrybiai vardais nežymėti. Anei jų žmonės renka, anei žvėris griaužia, jie bėgdami par mišką galvijai išlaužia, arba patys savaime suglebę supūsta, iš jų trašos želmenim aplinkom išplūsta. Iš visų viršesnis auga baravykas, valyk dainuško žodžių grybų pulkaunykas. Platus, storas, paspūtęs, lyg tartum užklotas, ant kieto drūto koto bliūdas palivotas. Greit auga, ilgai esti giminių visokių, paąžuolių, raudonikių ir kitų kitokių. Žali ėgliai, kaip kvietkai, po dirvonus keri, terpų jų kiškiai guli, kropkos vaikus peri, krūmai žolę barzdoti, kraštais mišką riečia, ir linijos parėjos skersai mišką šviečia. Alksniai, lepšių sodyba, palaukiam sužėlę, šakom kekes, riešučių lazdynai iškėlę, atokaitoj brendina, jie karklai po slėnį, tarp liulančių paversmių pamėgo pavėnę. Putinai krauju varva, serbentai po šlavę ir paliūnėm, kur nekur prieglaudą sau gavę.
baltasai miškas kalnais, kaip tik padaboji. Čia berželiai kaip meldai pašlavė apstoja. Čia visais lapais dreba epušės nusgandę. Kožnoj klaiką nekantrios žalktyčios atrandi. Čia ąžuolai ruosiai prie eglėm sustojo, lyg tartum čia žalktienė patį apraudojo. Kaip pieno putos vietoj kraujo puta plūdo ir su vaikais iš savo motiniško sūdo. Medžian gailysta virto, pati egle tapo. Jaunučiukus aptaisė vaikus rūbais lapo. Ieva, gluosna ir blendis, grūšia obelėlė. Savo seserį skundžia liekna sedulėlė. Vinkšnos, šaltekšniai, liepai ir nesuskaityti, kitokių medžių skyriai tarp jų išsklaistyti. Juos tik tai miške augę žmonės tepažįsta. Daktarai ir žiniuonis, kapo miškus klysta. Jų lapais, jų žievelėm arba šakne kieta, nuo ligų ir padarų gydžia visą svietą. Mums prastiem žmonelėm tik žiūrėt patogu, kai juos dengia apvaizda žalių lapų stogu. Kai kožna burbulytei sproksta, suskyla. Kai žiedų varškia, šakos obelų pražyla. Kai pervasar žaliuoja tamsaus šilo šone, kai rudeniop lapeliai geltoni, raudoni, tartum krauju marčiupio pakalnes aptraukia, ir kaip pliki stabarai pavasario laukia. Pušelės tos nesurokuotos, tankios, aukštos ir lieknos, viršūnės kvietkuotos, ir vasarą ir žiemą kaip rūto žaliuoja. Liemo liemenį plaka, kaip nendrės siūruoja. Už pusvarščio nesmato, toksai tankumynas, nors nei laužais, nei šiekšnom neužgriuvęs, grynas. Nei šakelis nudžiuvę, nežupinė vietos. Pušės aukštos ir lygios, tartum nugenėtos. Įkvėpimas jau kągi, čia sakais pušelių, čia vėjelis dvelkteli su kvapu žiedelių. Jauti pievos dobilą, baltą ir raudoną, jauti ramunes, čiebrus, žoleles dirvonų. Jauti iš juodo kapčiaus skrusdėlyno kvapą. Ir iš medžių, iš skujų, iš šiškų, iš lapų, vis kitokį kvėpalai, kaip vėjelių dvelksi, kožno karto kitokiu kvapu užsivelksi. Čia samano su brukniom šileliu užpluko, čia medžio žiedų kvapas, lyg sodas pratrūko. Tartum miškas kvėpuoja nelyginant žvėris, savo kvapus po laukus kaip berte pabėręs. Laukais pievom atgauna, viduj pušinėlių, jauti sau gražiai kvapą dirvų ir pievelių. Ir taip viskas suminša, vėlių praskysta, kad nei nosis šių kvapų visų nepažįsta. Tik tartum giria, pievas ir laukas sustarę, iš brangiausių kvėpalų mišinį padarę. Dievui ant garbės rūko taip ramiai, taip meiliai. Lyg atskripkuoja, juokias, gieda, verkia gailiai. Tie balsai visokie taip krūvon susiaudžia, kad jų skyrium nežymu, tik širdį griaudžia. Siaudžia gražiai miškas, netil kvėpia gardžiai, siaudžia, ūžia ir skamba linksmai, dailiai, skardžiai. Vidunakty taip tyku, kad girdi kaip jaunas, lapas arba žiedelis ant šakelių kraunas. Girdi, kaip šakom knibžda medžių kalba šventa, kaip žvaigždelėm plevena, gaili rasa krinta. Dėl to ir širdį visos pajautos nutilsta, ramum tykumu malda dūšia dangun kilsta. Kai jau dienai brėkštant rytai šviesa tvinksta, rasos pilnos žolynų, žemyn galvos linksta. Tada šilas nubunda, visa yra tyla.
prasideda pamažu šventa dienos byla. Kas ten šlama? Į vėjų papustas lapelis, įgi gūžtoj nubudęs sujuda paukštelis. Kas ten treška? Į vilkas, dieną mat ažuodžia, iš naktinės medžionės par pakrūmės skuodžia. Įgi lapė int ola, žasioka int skandus, įgi barsukas bėga, išlindęs iš landos. Įgi linksmutė stirna, par pušyną striuoksi, įgi pušin iš pušies voverytė liuoksi. Įgi mat širmonėlis ir kiaunė juodoja, ir visoki žvėreliai po mišką ulioja. Kas ten taukši? Stuobrį kapoja genelis, kas mekena, įgi mat perkūno oželis. Kas ten šnibžda? Šnypščia iš kelmo piktoja, įgi srovė teškena upelė šventoja. Kas ten kalbas? Žąsis paupiai gagena, įgi mat lizde starkus pamiškiai klegena. Įgi antis, priskridę int liūną, įgi kukutis klausia savo pačią, sūnų. Ką jums atnešti? Ką jūs kalbat niekus? Ką, ar grūdus, ar musės, ar sliekus? Įgi mat gegutėlė dairos ir kietojas, čia kukuodama verkia, čia juokias kvatojas. Skamba miškas, čia volungė ieva, trotina, ieva, neganyk po pievą. Čia paupiai, riu, tilvikas sušuko, čia vėl balsų visokių, lyg trūkte pratrūko. Vis kitoki balseliai, vis kitokios bylos, dagiliai, pečelandos, strazdeliai, čižylos, kėkštai, šarkos ir kitos vis saviškai gieda. Toj juokias, toj vaitoja, toj niekus klieda. Už visus viršesnis lakštingalis balsas, pilnas, skardus, griaudingas ir taip sakyt skalsus. Skamba, ūžia par krūmus ir vis kitaip mainos, ir vis dūšion įsmenga, lyg Lietuvos dainos. Tie visoki balseliai taip krūvon suplaukia, tartum kožnas lapelis čilba, kliauga, šaukia. Ir sutartinę taiso, ir taip gražiai dera. Siaudžia tik, tartum siaudžia, rentavimo nėra. Anei tų balsų ausis skyrium nepažįsta, lyg kad ant žalios pievos žolynai pražįsta. Ir visokie žiedeliai taip terp savęs pinas, kad iš tolo tik regis gražus margumynas. Ai būdavo iš mūsų šilelio, didžiausio patogumo, gražaus ramumėlio. Tas visas ramumas po lietuvių dūšias, lyg lygumoj vėjelis po žolelės trašias. Plaukydamas lingavo, tamsiom vilniom tvino. Dažnai miške lietuvis, ko verkė nežino. Tik junta dažniausiai, kad širdis neskaudžia. Tik pilna pajautų labai ramiai griaudžia. Ir lyg rasos žemčiūgais gausiai atgaivinta, ir lyg rasa par veidą ašarėlės krinta. Paskum ilgai krūtiniai šėlelis kvėpuoja. Atsidusus krūtinė lyg giria linguoja. Lyg tarytum ramumas, taip dūšion įslinko, kad net dūšia kaip varpa pribrendus nulinko. Iš to matai ašaros ir atsidusimas, iš to šventos pajautos, iš to giesmės imas. Dabar visa prapuolė, tik ant lauko pliko, kelios kraivos nuskurdę pušelytės liko. Jei ant šio išsvilusio po kalnus lydimo, taip daug širdį išželia ramaus atminimo.
tartum kelmai supuvę atgyja, žaliuoja, suspynusias viršūnės vėjas plevėsuoja. Tartum pliki, išdegę dirvonai išiškuoti, pasipučia samanom, nuo grybų taškuoti. Tartum iš terpų puirių, tokie kvapai kilo, lyg giria pratrūksta ar pučia iš šilo. Tartum visas sušlamo, sučilbo, supyško, lyg dienai brėkštant viduj paniurusio miško. Jei ant šių plikų plotų, kai mislis ažlyja, paminklais ažvaisytas šilelis atgyja. Tai kokio bebūdavo iš seno šilelio, meilingo atminimo, gražaus ramumėlio, kai šie plotai apžėlę, apgriūti, aptemę, matydavo kelmuotą apylinkiai žemę, kai stuobriai sieksniais drūti, amžiais įretėję, valik kalbos senelių parėjo skyšėję, iš kurių žymų buvę, kad girių čia snausta. Tankus iš viršaus stogas viršūnėm suausta. Ir netil pulkais meškos ir šernai perėta, bet tankumos terp raistų ir žiebriai turėta. Jei kur dabar šilelis, buvę miškai šventi, kažin kodėl senobiai visiškai išskinti. Maž ir vyrą įvedęs Jėgielą išskynė, kad jau nebetarnautų dievaičiams tėvynė. Paskum po šias pakalnes ant seno stobryno, buvę pušys suaugę nuo metų šimtyno. Tankios, aukštos, lygutės, geltonos kaip žvakės. Viršūnės esą ūžė ir liemenys plakės. Dar atmena seneliai po šitos smėlynus, senovių palikimo gražius ąžuolynus. Liekni augia kaip nendrės, žaliavę kaip rūtos, šaknis liemenys, šakos ir viršūnės drūtos. Švesti Lietuvos medžiai nejautė nuo galio, rausvasai žiemos lapas sulaukdavęs žalio. Žili buvę kaip seniai, samanom apaugę, stipri buvę ir stambus kaip vyrai suaugę. Ėvė žlyvi ir gražūs kaip mūsų jaunimas. Paskui ilgai širpsojas stuobriuotas lydimas. Nuo puntuko lik šlaviai, ąžuolų daugybę, laikė žmonės lyg kokią didžią šventenybę. Gyvendami vienybei, dievaičiams intikę, kurie daug gal paminklų po miškus palikę. Nešęs velnias akmenį, didumo kaip gryčios, ir sudaužyt norėjęs anykščių bažnyčios, arba ažuverst upės, bet kaip tik išvydęs, ąžuolyną pašvestą ir gaidys pragydęs. Tuo iš nagų paleidęs ir smėlin įmušęs, net žemę sudrebėjus, senos griuvę pušys. Paskum ant jo lietuviai dovanas kūrenė, kad juos dievai apsaugo ir dengia ir peni. Ir šiuos čėsuos, nors žemė arklais nugalasta, daug puntuko ąžuolo kelmų tebepūsta. Dar dujan prie kelių dabar tebestovi. Viršūnės dar žaliuoja, nors jau šakos džiovi. Šienavoja jo žmonės, nei ratais netranko. Tūlas, ligos suspaustas, iš įžodžio lanko. Po lygumas ir slėnius traukiasi liepynas, kai kur gojais apžėlęs, kai kur viškai grynas. Boluodavęs pervasar gelsvų žiedų pienų, uždavęs bičių spiečiais, dvelkęs medum vienu. Ir visiems žmonėms meilus ir patogus buvęs. Ir laimėtinas visas kaip tikras lietuvis. Žiedais bites penėjęs, saldų medų daręs, ligas visas lietuvių su prakaitu varęs, ronas su brazdais gydęs, vočių traukęs ugnį, iš liemenio dėl staunių ir lentas ir dugrų, iš karnų davęs vyžas dėl mūsų autuvo,
ir nei šakelės esą dykai nepražuvo. Dirbę karbijas, lankus arba tvėręs tvoras, nuo šaknies lig viršūniai buvęs visas doras. Kai kur skroblynai buvę, bet skroblius išnyko, tik skroblinės torielkos dar kur nekur liko. Kai kur buvę visokių gan navatnų medžių ir su žiedais skujuotų, lapuotų bežiedžių. Tropnais vardais žiniuonis tuos medžius vadinę. Visus auklėja žmonės, ne visus pažinę. Tai toks miškas traukęsis par Lietuvos žemę. Visi plotai žaliavę pavėnę aptemę. Visos buvę viršūnės vienybėn suspynę, kaip lietuvnikų širdis int vieną tėvynę. Ir lietuviai su medžiais vis zgadui gyvenę, jaunystį pasižinę ir draugiai pasenę. Lietuvnikas po urvus sausus laužus kūręs, nelentinis, iš šakų buvę pintos duris. Ir nei vieno liemenio lietuviai nekirtę, jie tik stuobriai papuvę savaime išvirtę. Nes ir miškas lietuvi kaip tik tai galėjęs, taip visados raminęs, visados mylėjęs. Žvėrim, paukščiais ir vaisiais dengęs ir penėjęs, ir neprietelių mušti griūdamas padėjęs. Sunkioj dienoj duodavęs slaptus nuo baisybių, liūdnoj dienoj paveikslą visokių ramybių, linksmoj dienoj daugumą visokių gražybių, kožnam mete dėl kožno visokių gerybių. Sunkios dienos atėję, žmonės badu mirę, samanas duonon kepę, žievės sriubon virę. Taip žmonėles iš bado žievien papenėtus, kad užtiksiant pavietris ir labai pakrėtus. Mišką žmonių pasgailęs, rasa apsiverkęs, aukštas savo viršūnės debesin įmerkęs ir sušukęs: broliukai, ginkitės nuo bado. Palaiminta toj ranka, ką kirvį išrado. Su ašarom pirmieji truputį praskynę, vaitodami jų vaikai taip gynė tėvynę. Dūsaudami anūkai tuos miškus eikvoja, proanūkiai vežimais miestelin vežioja. Po 40 vežimų pardavę, džiaugdavėsi ant dienos po muštinį gavę. Medžiai mat iš daugybės visiškai atpigę, ir taip ilgai eikvoja, net koliai pristigę. Ėtai vis dėl arielkos, daugiausiai išleidę, visi buvę kaip žydų šeimyną pasleidę. Tai mat mūsų tėveliai miškų neberadę, ir tarp savęs, kaip broliai visi susižadę, aš leisti dirvas šileliui, mat miško pasilgę. Dažnai savo blakstienas ašarom suvilgę, žiūrėdami in kelmus, mat lietuvių dūšios, senais miškais penėtos, viduj miško trašios, plikuos plotos, be miško, lyg tartum apkursta, tartum džiūsta nuo saulės ir palengvėl skursta. Nors jau dabar lietuvis plikuos plotos gimsta, giesmė mišką užgirdęs, be jo neberimsta. Senų miškai mylėta, tūlon giesmėn dėta, mūsų tėvelių visos tos giesmės mokėta. Tai mat miško pasilgę auklėjo šilelį, kasdien apvaikštinėjo kožną pakraštėlį ir priugdė kaip meldo gražiausio pušyno. Jaunas širdis ir dūšias vaikelių ramino. Ir saugojo kasdieną kaip didžiausio labo. Netil medžio, nelaužė nei mažiausio žabo. Džiaugės anykščiai, džiaugės, inčilą žiūrėjo. Svetimuos miškuos malkų pirktų važinėjo. Atvažiavo kučmeistras, šilą apžiūrėjo, ravus ant kelių kasė, liesvinčius padėjo, ir paganę ašgynė, ir grybaut ašgynė. Slapta pardavinėjo ir par naktis skynė.
Vyresnybė melavo, ir žmonėms, kai verkė, nasrus kamšė kolokais, kraujo klanan merkė, ir kas metai anykščius miško kuoptų varė, išpustėjęs iš činto zasiekus padarė. Ir liko šitie kalnai pliki ir kelmuoti, aplaistyti ašarom, giesme apdainuoti. Ir giesmė nepabaigta, kai širdis susopo, ant dūšios labai sunku ir neramu tapo. Matoj pati galybė, ką miškus sugraužė, širdį, dūšią apgriuvo ir giesmę nulaužė.